Sveiki, vėl antradienio vakaras ir vėl su jumis sveikinasi laida Alternatyvus požiūris. Šį kartą kalbėsime apie branduolinės energetikos ateitį Lietuvoje. Ir šiandieną pas mus svečiuose doktorantas, Lietuvos energetikos instituto mokslinis bendradarbis, ponas Darius Laurinavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Technikos mokslų daktaras, visuomeninės organizacijos Proveržis valdybos pirmininkas Gediminas Petrauskas. Labas vakaras. Šiaip tiesiog studentas Kęstutis Aleksandravičius. Labas vakaras. Lietuvai uždarius Ignalinos atominę elektrinę, vis netyla įvairios diskusijos, debatai, ar bus nauja atominė elektrinė Lietuvoje, ar nebus. Visi šneka vėlgi apie tokio paties, apie didelės elektrinės, apie didelio monstro statybą, bet niekas nešneka apie kažkokias alternatyvas. Šio požiūrį iš tikrųjų mes irgi pasisakom už atominę energetiką, bet dėl didelės galios, koks buvo iki šiol, mes nesam visai, kad statyti tokio didžiojo galingumo, kaip buvo 1000 MW. Mes einam link to, kad siūlyti statyti apie 1000 MW. Tai nėra labai didelė, iš tikrųjų. Ir tikimės, kad artimiausių metų atsiras investuotojas, kuris pradės statyti šitą jėgainę, nes dabar, kadangi, kaip matom, pasitraukia korėjiečiai, neaišku dėl kokių priežasčių, įtarimas didžiausias, kad tai rusų įtaka, nes nenorėtų jie paleisti Lietuvą, kad būtų nepriklausoma valstybė energetiškai, ir korėjiečiai pasitraukia. Tai dabar, kiek žinau, neoficialiai eina kalbos, kad vyksta pokalbiai tiek su korėjiečiais, tiek su japonais, kažkiek bando kalbėti. Tai yra realiausi kandidatai kaip investuotojas Lietuvoje, manyčiau taip. Kalbant apie japonus, kadangi jau paminėjote, man yra tekę susipažinti su informacija ir tos informacijos vienas iš šaltinių, kaip šiandien sėdi pas mus, apie alternatyvą didelėms atominėms elektrinėms, tai yra mažos atominės elektrinės ir tai būtų pakankama alternatyva ir įdomi alternatyva Lietuvai, jeigu galime plačiau. Na, apie tai šnekam nebe pirmi metai, jau kiek suprantu treti. Miesto taryboje, visose komitetuose prieš 2 metus aš pristatinėjau. Toliau man turėjo leisti taryboje pristatyti alternatyvą Gazpromui Stoniui, kuris šnekėjo laikraščiuose rašo, kad pastatys toje vietoje, kur dabar stovi kogeneracinė dujų jėgainė, 350 MW, milijardų litų jėgainė. Tai yra nonsens, nes kiekvienais metais mes ten mokėtume po 400 milijonų litų. Paskaičiuoti yra, ne šiaip savo kalbų, kasmet už dujas, kurios be abejo brangs. Toliau, didžioji elektrinė. Aišku, savo laiku jinai buvo viena iš galimybių, jolab yra infrastruktūra, yra specialistai, viskas yra, ją reikėjo seniai statyti, o ne vogt pinigus, tempt gumą ir nežinia, kada tas baigsis. Ir aišku, kai viena jokiais būdais nedaugiau kaip 1000 MW, bet čia ne specialistam, čia studentam aš kalbu, norėsit pasiskaitysit, kodėl. Sinchronizacija, visi kiti dalykai, čia technokratai toj vietoj žino, apie tai nešnekėkim. Esmė yra tokia, šiandieną, kas atominė elektrinė? Maža. Tai pečius po Vilnių, tik tai nedidelis, o mažas. Tačiau ne malkos kūrenamos, o palyginus mažai sodrintas uranas, kadangi atsiranda dar aktinoidai, pats kūras kūrą gamina, juk visos tos didžiosios atominės buvo plutoniui gaminti, kuris bombom tarnavo ir jis ten sudega ir tokiu būdu tą jėgainę pastatęs 30 metų nekeisdamas kūro eksploatuoja. 30 metų. Už tą pačią, tarkim, 2008 metų elektros kainą. Bet dar kas yra svarbiausia, apie tai visi tyli, kaip nežinau, ko į burną pridėję. Esmė mūsų tautos, Kauno, tarkim, studentai, nežinau, kaip ten bendrabučiuose, kiek už tą šilumą moka. Mes kasmet 2 milijardus už šilumą moka. Tai štai tos mažos jėgainės, jūs gali stovėti šalia vamzdžio centralizuoto, tų trasų, ir pumpuoti ant 135 MW šiltą vandenį ir 35 ar 50, tų įvairių modifikacijų bus ateityje, elektrą. Pastatė vieną čia, kur Stony stovi, kitą prie 9 forto ir dzin man visi ruseliai su savo dujom. Aišku, yra akademikai, kurie pudrina smegį jaunimui ir senimui ir visiems, kad
Ne, tai bus už 10 metų. Nonsens, atsisėskit ir pasiieškokit internetą. Šiandien dar specialiai pasižiūrinėjau. Nieko panašaus. Toshiba 16 metais NRC, tai yra valstybinės atominės saugos organizacija, sako, 16 statykite, ko gero. Aš negarantuoju, aš ne Japonas. Bet aš noriu pasakyti, kad jeigu mes statysim, kad ir 1000, nebus jinai 16. Na geriausia bus atveju 20 metais, antrais, vyriukai. Tai per tą laiką banditėliai ateis į savivaldybės, privatizuos šiluminius tinklus, Stonys pastatys savo jėgainę dujom kūrenamą, berniukai Klaipėdoje, Kaune ir Vilniuje pastatys šiukšlių degimą atseit, mums čia duos elektros šilumos. Nonsens, mumis nuodys tie parazitai. O pasaulyje yra kažkas tokio jau pastatyti? Pasaulyje, galiu pasakyti, tokį, apie kokį aš neku, pasyvi sauga, aušinimai visai kitokie, ten, technologijos, vadinkim, novatoriškos. Aš noriu pasakyti, kad pasaulyje mažų atominių jėgainių yra turbūt virš 100. Tame tarpe apie pusę 100 yra ledlaužiuose, lėktuvnešiuose ir povandeniniuose laivuose. O prie miestų? Prie miestų Maskvos centre yra 5 ar 6 mažos jėgainės. Pareiškiu labai atsakingai. Kas jas statė? Kariškiai, KGBistai, savo reikmėm, kad jeigu nutraukia kas nors, vis tiek elektrą turi. Kokių pastatytų savikaina? Savikaina galiu tik tiek pasakyti, tai yra kiekvienos kompanijos paslaptis, bet iš patirties kiek... Ne, kariškiai, kur statė tas Maskvoje. Kur Maskvoje statė? Maskvoje, iš kur aš galiu žinoti, Dieve mano, niekada gyvenime nesužinoti. Aš noriu pasakyti, kad mažas jėgainės, va čia, prašau, Toshibos pranešimas. Bet ta prasme, aš žinau, kad armija, kai stato, tai pinigų negaili, kai yra ir 10. Teisingai. Tai jeigu mes čia statome... Mes ir nesiruošiam statyti armietiškų atominių bombų, nes jos yra prisodrintos daugiau negu 22%, 235, o pagal tarptautinius visus susitarimus, tai armija turi saugoti tą objektą. Jūs pagrindė čia kalbate apie Toshibos 4S. Taip. Karinėse objektuose tai ne 20%, ten būna ir 90 ir 80% sodinamos povandeninėse laivuose, bet realiai gyvenime tai tokių prie miesto niekas nereikia statyti. Aš noriu pasakyti, saugumas galų gali didžiulis. Bet tai tas reaktorius yra kažkur prie miesto pastatytas. Prie miesto yra kažkur? Nėra, jis bandymus jau praėjęs? Ne. Dabar vyksta ne bandymai, o jų saugos ir visų panaudotų technologijų tyrimai. Bet jie dar nepraėjo. Jūs negarantuotas, kad jis praeis. Jie praeis 2014 metais. Bet jis dar nepraėjęs, jūs negarantuotas, kad praeis. Ne, 14 ne anksčiau. Tai jeigu jis nepraeina? Nepraeina, jie vyksta šiuo metu. Bet jeigu jis nepraeis visų saugos patikrinimų? Nebūna pas Japoną, kad nepraeina. Jis charakirį savo greičiau pasidaryti. Vyrai, ką jūs kalbat? Čia ne rusas, Japonas dar. Man rusai siūlė, vos žinojo, kad aš jau dirbu su Japoškėm, surado mane Kaune. Vienas akademikas, ne profesorius akademikas Sankt Peterburgo, atvažiavo pas mane ir sako, va mes tau galim pasiūlyti plaukiančią atominę jėgainę, kurioje stovės KLT-30 reaktoriai. Tai tie, kurie stovi ledlaužiuose ir jų ten tuose laivuose. O su jom avarijų buvo kiek tik nori. Aišku, šiek tiek patobulinta jau, civiliniam reikime ir taip toliau. Putinas jau davė komandą, jau yra nuo praeitų metų pinigai didžiuliai duoti. Jau stato tas plaukiančias jėgainės, plaukiančias. Jie statys ledjūryje tam, kad įsisavintų šelfo, gręžinius darytų, energiją, kad būtų ir ten ieškotų naftą ir tokiu būdu girdėjot per 2-3 metus, kaip tenai, kur tas šelfas Sovietų Sąjungos, o kur ten Grenlando ar dar kieno. Nu, kai daro politiką. O Toshiba yra analogų kažkokių kitų reaktorių? Yra, aš neskaičiavau, bet tokių reaktorių. Aišku, jie ne visi vienodi, bet principai jie yra, tai yra neutronai greiti, tai yra kūro gamyba toliau, arba bėgančių banga, kaip Geitsas nori padaryti, kur tenai, ir torės yra, ir visokie kiti velniai. Protingų žmonių pasaulyje yra daug, jie visi dirba, kiekvienas žino, kad jeigu padarys ką nors gero, tai jis taps milijardieriu, ne tik jisai, bet ir ta šalis, kuri toliau, kaip rusai tankus gamins, plukdys serijomis, šimtais, patikėkit man. Aš gal nedagyvensiu, bet jūs tikrai. Pasaulyje yra pakankamai daug prigamintas senų technologijų. Ir tas senas technologijas jas reikia kažkaip išparduoti, jas dar reikia išrealizuoti, kol jos yra. Ir naują technologiją įsileisti, kuomet yra dar sena, yra nelogiška iš
to gamintojo pusės, kuris gamina. O kaip žinia, pas mus gamintojai yra pakankamai turtingi, o turtingas žmogus, tai jis praktiškai, na, gal negalima taip sakyti, kad tai yra visagalis, bet jis gali įtakoti labai daug. Ir... Aš tą prasme noriu pasakyti labai paprastą dalyką. Jeigu tokia kompanija dydžio kaip Toshiba daro tokius reaktorius, tai aš beveik garantuotas, kad ji juos pramuš kur nori. Tačiau tą patį ir saugumą ir viską pramuš. Tačiau vienas paprastas dalykas, jeigu tie reaktoriai nepraėję saugumą, aš beveik galiu garantuoti, kad nei viena kaimininė šalis nepasirašys, kad čia stovėtų. Atsakau. Reikalas yra tame, kad natrio aušinami reaktoriai, net 3 jau Prancūzijoje stovėjo, vienas išdirbo 14 metų. Reiškia, aušinimo sistema aiškiai. Kokio galingumo? Ten buvo 130 MW beros vienas. Kaip tai Lotasas ar koks ten vadinosi. Prancūzija, pažiūrėk, padaryta ar 500 ar 900 studija lapų, tokią knygą, dėl buvusių įvairių ten avarinių situacijų, stabdymų ir taip toliau. Išvados yra tokia. Ne vienas stabdymas nebuvo susijęs su didelė rizika. Bet stabdė. Kaip? Dėl stabdymo. Jau stabdo, pamatė ten, kur tai natris prabėgo, dar kas nors atsitiko. Tai atominiai elektriniai stabdymas kiek panašiai kainuoja vienas? Čia pinigų neskaičiuoja, dar kartą sakau, mes irgi už juos nemokėsim. Mes mokėsim tada, kada bus į seriją išleistas gaminys ir jis gali stovėti pirmiausia Lietuvoje. Pasižiūrėk, kaip japonai gudriai dirba, nebūt japonai. Japonai pirmą reaktorių statys Galenoje, Aliaskoje. Aliaska yra taip pat net kontinentinė, kur pamenat, už Kanados, ar ne? Tai štai ten lemiamą balsą turi ne Aliasko gubernatorė, o indėnų, ne čiukčių, o indėnų šiaurės vatų, kur yra 72 berods gentis, yra, gali pasakyti, vėlgi, nelaiškus man tie indėnai rašė, paskaičiau, o jie 66 genčių vadai susirinko, pypkė, rūkė ir nežinau ką darė, ir nusprendė, statysim 10 MW 4S. Štai kaip japonai ateina Ameriką, kaip gudriai. Japonai, kodėl aš, netinkamas nelietuviškas žodis, bet visiems suprantamas. Todėl, kad ateitų į Lietuvą. Nes Lietuva, tai kaip pas Tadą Blindą Žemaitijoje, taip čia į Lietuvą, atominė valstybė, puikiai jūs tą žinote, buvo antra pasaulyje pagal pagaminta elektrą atominę. Ir dėl ko su manim jie susirašinėja? Todėl, kad jie mato čia super platformą. Ir pabaigai pasakysiu. Toshiba ant tiek gudra, ten tie poškės, kad jie nusipirko akcijas ir valdo šiandieną pagrindinę atominės energetikos ir reaktorių statybos ir kūrimo projektavimo bendrovę Westinghouse. Jie jau ją nusipirkę. Jūs, kaip sakėt, Toshiba įkalbėjo indėnų gentį ar gentis? Nekalbėjo, jie atėjo, kartu pirkė rūkę. Jo. Ir jie nusprendė. Tai, vadinasi, Toshiba, didelė komercinė kompanija, įkalbėjo visiškai turbūt tikėtina neišsilavinusių žmonės, kad pas juos pasistatytų bandomie reaktorių? Pažiūrėk, kolega, į tos neišlavintus žmonės. Jie už mus, čia, kurie balsuoja už tam tikras partijas. Bendrautojais? Aš su tais indėnais? Ne, bet su malonumu ten nuvažiuosiu. Esmė yra tame, kad pasaulyje kūriamos ir neryt poryt bus naujos technologijos, o mums kvaileliams kiša dujas ir kokį nors reaktorių, kurio mums nereikia. Latvija iš mūsų pirks, sutartis yra. Estai pirks, sutartis yra, kai pasiūlys Kenigsbergas ir Lukašenka pigesnę elektrą. Ką mes su ją darysim tada? Leiskit man paklausti. Turėsim didelę perprodukciją. Fine. Gerbiamas Dariau, koks jūsų požiūris į tai? Iš tikrųjų, su tom mažom jėgainėm dar, kaip sakyti, jos tik dabar dar realiai yra popieriaus. Taip pasakysiu. Jų dar realiai nėra. Turiu omeny pramoniniu būdu. Ukrainai tai yra, kariniai objektai yra, pramoniniai laivai, lėktuvnešiai, ladlaužiai, kaip sakot, Amerikoje. Maskvoje pastatyta po centre, po Pentagono tas pats yra, irgi ten jie turi. Tai yra labai patrauklu, mano požiūrį, kad yra labai maži gabaritai, atsiveži, 30 metų naudoji kūrą, kaina ta stabili tiek laikotarpių, praeis 300 metų su ta visa kapsulė, tu išsivežu su visom atliekom, jie pas save pasiima tą visą turtą, kabutėse. Tai iš tikrųjų tai labai, aš tikiu, kad ateityje tai ir bus, bet nežinau, ar dar dabar tai realu. O dėl dujų tai aš pilnai sutinku, kad dujos yra problema didžiulė, dabar užteina Lietuva link biokūro,
nes tai yra alternatyva už tai ir kalba vyriausybė apie pastatų renovavimą, sumažinom išlaidas šilumai 3 kartus praktiškai, statom, tarkim, šildymą iš primenį biokūro jėgainės ir mes galim pilnai apsišildyti. Užmirškime. Jeigu mano kolegos pradės statyti iš biomasės gaminti alternatyvus transportui, degalas, plasmasės ir visą kitą, tai aš tada iš miškininkų nupirksiu 2 kartus brangiau žaliavą. Ir per vamzdį išeis visi tie gražuliukai. Miškininko ima medžiagas, buvo neseniai seminaras, pagrindė šiaudai ima. Miško niekas tai nedegina. Ir šiaudus aš nupirksiu 2 daugiau. Ir man jie parduos. Konkurencija jūs tara. O ir viskas. Laisva rinka. Aš sakau, kas bus. Aš tik tai kitą pavyzdį noriu padaryti, nesiginčikim. 20 metų aš stumdausi su tokiais įvairiais projektais. Bet pavyzdį pasakysiu. Rail Baltica, turbūt visi žinote, ne? Tai yra europinės standarto vėžė. Jie buvo galim pastatyti per 2 metus. Buvo Siemens ir Krupas už 800 milijonų deutschmarkių. Aš savo akį mačiau daroma skaitmeniniais ploteriais. Tas buvo prieš 14 metų. Man tai buvo fantastika. Čia dar niks mes jų nematėm Lietuvoje. Brėžinius jau gamina. Kur ta vėžė? Nėra. Kaip atrodo Via Baltica ir transportas užkištas Lenkijos keliais. Tai yra mirties keliai mūsų vairuotojams. Kiek mes pinigų turėtume, jeigu čia viskas būtų sutvarkyta. Kodėl to nėra? Todėl, kad kai Gruzijos karas prasidėjo, ką daužė Putinas? Geležinkelio tiltą, uostą ir tunelius. Mums nereikia daužyti Lietuvoje. Mes paprasčiausiai su jų agentų pagalba dar iki šiandien net nepradėjom statyti. Ir aš atsakingai pareiškiu ir galiu šitą kiekvieną žodį dokumentais patvirtinti. Imkim Kauno miestą. Pasistatom tų mažų atominių elektrinių. Pradžia diena. Aš turbūt pradžioje jos priklausys valstybė, kaip tikiu. Ne, piliečiams gali pristatyti. Piliečiam valstybė piliečiam. Akcijas tegul perka piliečiai. Yra visokių modelių. Tačiau aš beveik garantuotas, bent jau pagal Lietuvą, kad bus nupirkta privatininkų, tokių kaip Lubys ir panašiai. Jokių būdų to negalim daleisti. Negalima. Ar bus nedaleista? Tai čia kitas klausimas. Tai tada mes juos ir temsim va čia ir mausim kelnes. Kaip dabar dujas tempiam. Taip. Ir manom čia kelnes. Tampysime. Ką jūs manot? Nežinot, laikraščių gal neskaitot. Už karštą vandenį kauniečiai jau 2 metus nemoka apskaitos mokesčio. Todėl, kad aš su kolegom sustabdžiau tarybos sprendimą, kuris yra, ir po šiai dieną nemoka. Kauniečiai mūsų dėka jau sutaupė 24 milijonus litrų. Šalto vandens apskaitos mokestį. Apskundėm prokuratūrai, prasidėjo byla. Aš su savo kolegomis va tokius dalykus darom, dar pasakysiu 3 pavyzdį. Iš viešųjų pirkimų gavom 100 paraiškų, laimėtų konkursų, kur buvo remontuojamos arba tiesiamos, nesvarbu kiek metrų ar kilometrų, šiluminės trasos. Perskaičiom 27 ar 8 projektus, yra dirba žmonės, kurie žino kalkuliacijas, nepatikės niekas. Aš įsivaizduoju, kad galim vogti, galim uždidinti kainą, 50%, tai yra 2 kartus, ne? 2,5 kartų. Žinote, kiek kartų viskas užkelta? Nuo 5 iki 8. Aš neapsirikau, kartoju. Nuo 5 iki 8. Išplaunami pinigai. Vat kad ir tenai šančiasi dabar. Jau kapstė praeitais metais, dabar vėl kapstys. Štai kas darosi. Mumis apvaginėja kaip kvailelius. Užtat aš labai patenkintas šiandien, kad kalbu studentam, kurie iki šiol tik tai, nežinau, Šitos laidos tikslas toks ir yra. Iš tiesų šitos laidos tikslas toks ir yra ir mano asmeniniu požiūriu, kuo jaunoji karta bus aktyvesnė, kuo jinai labiau supras, kas darosi, tuo mes greičiau galėsime išsivaduoti iš tų gniaužtų, kuriuose mes esame ir galų galiausiai bandysime kratytis, bent jau bandysime kratytis to, kas sėdi mums ant kupros. Grįžtant dar prie to, ką jūs paminėjote, kad kol kas tai yra tik tai kariniuose objektuose naudojama tokia technologija. Vis tik tai mes turime gražią tradiciją, kad viskas, kas yra karinėje pramonėje, prabėgus keleriems metams ateina į privatų sektorių, sakykime, civilinį ir mes paaiškiai. Aš nesakau, kad tai blogas dalykas ir taip toliau, bet šiuo momentu kol kas dar aš manau, nereikia skubėti, nebūt, gal sakyčiau, netgi pirmiem pasauliu. Tai jau kas nors pasistato pirmi, pasiaugo atsiras kažkokių niuansų, kokių... Tada mes būsim paskutiniai. Tai pasakė Bakas, dabartinis direktorius šilumos tinklų.
Jis mane pažįsta, Gedvinai, žinai, nu mes palauksim, kai pasistatys koks 10, tada ir mes. Tada sakau, žinai, kur būsi, tu už 144 užpakalio Tokie stovėsi. objektai, kad geriau gal nerizikuoti yra. Vyrai, baikit, jūs technokratai. Esat panašiai apsvarstę, kur Kaune jos galėtų stovėti. Ta prasme, nu, išsidėstė bent kur būtų, tai yra potencialiai naudinga. Sakau, taip pat, ten, kur dabar stovi, Šecas, ten super vieta, ten kaip Dievas davė ją pastatyti, arba gali kitoj pusėje autostradų stovėti, ten vyriukai yra pastatęs šviestuvus ir net pasfaltavę. Reikia, kad atstumas būtų, tarkim, nuo autostrados 800 metrų, lygiai kaip ir nuo gyvenamųjų namų. 800 metrų arba pusę mylės. Taip prašo. O kaip iš tikrųjų bus, aš nežinau. Bet dabar kol kas jie taip sako. Ten saugos radiacijos jokios nėra. Tiesiog fizinė sauga turi būti užtikrinta, kad per tuos 800 metrų nebėgtų koks arabas labai greitai ir nespėtų ten kokį nors diržą numesti. O kiek Kaunui reikėtų tokių? Na, visų pirma, apsidraudžiat, kaip jūs sakėt, pastatom vieną, paleidžiam po pusės metų. Ok, čia statom, kitą iš karto prie 9 forto. Kodėl tenai? Todėl, kad šiandieną nuo šitos iki 9 forto vamzdys vanduo paduodamas, toliau vėl per naują kaitinimas. Čia beras, aš dabar bijau pameluoti, vos ne 20 km. Nuostoliai didžiuliai. Ten pastatykim ir vėl turi šiltą vandenį, kada nori. Mažas atominės, aš jau kaip minėjau, yra 2 dalykam, net ne 2, 3 dalykam. Josios panaudojimai, jų panaudojimas. Elektra, ką visi supranta, šiluma, ką vargiai ir ką supranta, nors Visaginas Lietuvoje mažiausiai mokėjo šilumą, jūsų žiniai. Ten iš vis simboliškai mokėjo, nes atlikinė šiluma buvo. Reiškia elektra, šiluma, toliau aš turiu naktinę elektrą, kada aš paimu tai vadinamos nuošinos, tai jinai yra vos ne 3 kartus pigesnė. Tada aš tą elektrą pasiimu ir darau arba vandenilio elektrolizę garų, kad hidrinti biomasę, tos pačius šiaudus. Ir iš jų gausi skystą kurą. Plazmą užkurti plazmatronę, kada yra atlikinė elektra, sekundžių reikalas. Džiuk, dega fakelas. Šiukšlės atomizuoja plazmą. Kas tai yra? Plazma, žinote, ne? Ketvirtas būvis medžiagos. Ten nėra jokių kenksmingų medžiagų, jokių filtrų nereikia, ten atomizuota. Ir tada aš ją imu per vamzdį ir sintetinu, kas man rūpi. Puikiai žinote, kad Lietuvoje yra pastatyti technopoliai, čia parkai, kurį aš pats kūriau, kadaise prieš 20 metų, buvo toks mokslo technologijų parkas Nova ir visi tuo metu institutai jame buvo. Pramonės teritorijos, berods 7 ar 8 miestuose, kur įkišta kiekviena mieste, po keliasdešimt milijonų, tuščia juose. Niekas neteina. Kodėl? Pirk, statyk. O palauk. Bet ką pastatau, man reikalinga vanduo, man reikalinga elektra, man reikalinga šiluma. Tokios kainos, kokie yra Lietuvoje, kaip yra pinigas, kaip nafik. Aš geriau pasistatysiu, kur man patinka, bet tik ne čia. Neapsimoka. A, vat jeigu mes pasimsim šitas naujas technologijas, apsimokės vyriukai, nes čia kainos bus geresnės, negu buvo iki 2008 metų. Atsakingai vėl pareiškiu. Viskas skaičiuota. Aš ne šiaip sau burbuliuoju. Pas mane viskas yra suskaičiuota. Mano kolegų. Šiaip dėl vandenilio gamybos užsiminė, tai iš tikrųjų dabar populiarėja nauji reaktoriai konstruojami, tai yra dujų aušinami aukšto temperatūrai. Ten nereikia net elektros, aukšto temperatūrai. Visiškai kolega teisingai kalbi. Bet štai šitie helio reaktoriai tikrai bus ne anksčiau 25 metų. Tai. Pagrinde mūsų visi kaštai yra tam tikra dalimi, aš nesakau, kad tai visai, bet tam tikra dalimi jie yra ne dėl technologijos netobulumo, o dėl siaubingos biurokratijos Lietuvoje. Dėl vagių nekalbėk, tu kalbėk tikrai žodžiais. Vagių visose lygmenyse. Kur jų nėra? Kurioje šaly? Tarp indėnų tenais, kurių kopyga? Jo, nes jie taip pat jos tenais kalpą nuima. Nu, nebent. Ir iš karto vaikšto plika galva. Visam vakarų pasaulyje vagis yra normalūs lobistai ir verslininkai. Kaip Abišala, mano aspirantas. Na, kaip bebūtų kas, bet to neišvengsi. Išvengt galima. Kaip? Ponai, a va taip, ką dabar šiandien kalbame. Va tokių laidų. Čia studentų turėtų knipždelinas būti. Gali turim tokius pranešimus daryti. Kad sueitų tūkstančiai. Ir pamatysi, po 2 metų mes jos nušluosim. Kaip Kadafi. 8,7, 9 metai atsiperkamumas.
Tai čia kur skaičiuočiau? Čia Toshiba skaičiavo, jūs pritaikėt Lietuvai? Aš skaičiavau. Būtent Lietuvai. Su visa infrastruktūra, su visai viskuo. Absoliučiai, taip. Galiu atsiųsti pačiam. Vadinasi, jūs jau žinot, kiek toj mažoje atominėje elektrinėje dirb žmonių, kiek etatų bus, kiek valytojų, kiek žmonių. Apytikrai. Kiek? Apsaugos 3 kartus daugiau negu operatorių. Ne, bet kiek? Panašiai kiek žmonių, kiek darbo vietų? Mažiau 10. Operatoriai. Keičia pamainom. Viskas. Ir čia pamaina bus būdinti. O viską valdys tenai. O šiaip pat privatus verslas Lietuvoje yra susidomėjęs tuo? Daug kas su manim šnekėjo. Vas aš dabar važiuoju, trečią kada čia už poryt, ar ne? Vyksta konferencija Druskininkuose, būtent dėl mažų atominių jėgainių. Ten bus iš Westinghauso, bus tenai Hyperiono veikėjas žydelis. O šiaip toks klausimas, jūs esate Lietuvoje tas, kuris esate susidomėjęs tuo. O, ta prasme, vakarų pasaulyje dar kažkur yra tokių šalių, kurios būtų galbūt jau ruošiasi, pasirengusios tą įsidiegti. Galbūt verslininkai ten jau krūta, kad nori tą įsidiegti. Krūta visas vietas, patikėkit man, net Jamaika. Ten pradės darybas dėl 4 reaktorių. Kokių Vokietijų, Prancūzijų? Jie kiekvienas turi savo, jie japoniškų nestatys, jie mirs, bet nestatys, ypač prancūzai. Vokiečiai iš vis gali būti. Vokiečius irgi neaišku, ką jisai darys, jis irgi žiūrės su kokiu prancūzų ar amerikonu. Pasaulyje vyksta visai kautynės, dėl rinkos, dėl prekių pardavimo ir taip toliau, ir taip toliau. Ta prasme, anglai dar kažkas. Atsiprašau. Anglai dirba reaktorių statų. Vokiečių tai nelabai, nes dabar iš tikrųjų dėl politinės situacijos yra situacija toje, kad šiuo momentu jie vis dėlto nusprendė, kad vėl statys naujus reaktorius, bet kadangi pas juos yra žalių judėjimas labai stiprus, tai vokiečiai linkia iš vis uždarinės savo branduolines jėgaines. Ko nepasakyčiau apie prancūzus. Prancūzijoje yra milžiniškas kiekis reaktorių, iš tikrųjų beveik 60 reaktorių, dabar stato naują EPR prie Atlanto vandenyno Normandija, kur sąjungininkai per antrą pasaulinį karą laivino vietą, šitą žinot, Šerburgas miestas šalia, kai tik povandeninių laivų statykla yra. Ir ten toj pačioj vietoje yra didžiulė branduolinio kuro perdirbimo gamykla, teko buvo prieš keletą metų. Ir prancūzai tokie žmonės, kad valdžia su jais bendravo, štai jie nebijo tos branduolinės energetikos, tai nuolat važiuoja konvojai su panaudotu branduoliniu kuru, kur vežamas kuras perdirbti ir nemato didelės problemas. Tuo tarpu Vokietijoje yra biškai kitaip. Taip, ten kilo didžiausias skandalas. Iš tikrųjų dėl Černobylio viskas čia įvyko, iš tikrųjų rusai pridarė nesąmonių ir sustabdė visą jau, o kitose valstybės tokios kaip Rusija, Indija, Kinija, tai jiems ta katastrofa dzin, ten vis tiek vyrauja politbiuras, kaip sakyti, jis vadovauja, jeigu nusprendė statyti ir statys, nes dabar Indijoje statoma nemažai reaktorių, Kinijoje ir planuojama, tai renesansas tikrai bus branduolinės energetikos, tikimės, kad ir Europai tas vystysis, nes tuo tarpu, kaip čia kalba spekuliacijos įvairios vyksta, jeigu mes nestatom Lietuvoje reaktoriaus, tai statys Ryga prie savo Rygos, Latvija prie Rygos. Aišku, ne mažo galingumo, didesnio trupučiuką, bet ir kaip paminėta gal šiek tiek, kad atlikinė ta šiluma išnaudota būtų Rygos šildymui. Bet tas pats su skystinių dujų, to tai vadinama LNG terminalų, irgi latviukai žiūri, kaip pas save ten daryti. Nu, taip, tai kiekviena šalis, bet su to suskystinių terminalu, tai ten dabar, kaip bent spaudoje vaikšto tokia informacija, kad ten Gazpromas nori kišti nagus prie to terminalo. Lietuviai, jeigu Gazpromas kišti ten nagus, tai nenori dalyvauti šitam projektui, nes nori savai. Tai kadangi tai ko gero bus Klaipėdoje mūsų terminalas. O šiaip dėl atominės elektrinės, kas labai svarbu, mes turim labai didelį dalyką, ačiū Dievui, kad valstybė dar proto sveiko yra, neduoda kruonį niekam, nes tai yra aukso kasykla. Iš tikrųjų, nes kai atominė elektrinė dirba, dieną elektros poreikis didelė, kaina didesnė. Naktį jos niekam nereikia, elektrinės nestabdys, nes yra brangu. Tam naudojamas kruonis. Kruoniai yra 4 turbinos, po 225 MW, suma 900. Dabar statys neužilgo 5 bloką jau paskelbtas konkursas, ten 300 kažkas megavatų. Ir tai virš 1000 MW, tai praktiškai ta perteklinė galia, naktį pumpuoja kruonis į viršų, o ryte, kai kainos šoka kelis kartus, leidžia žemyn ir pardavinėja elektrą. Tai kai turėsim jungtis su švedais, nes švedai, kai sako, pirsim švedų. Švedų gal mes pirsim tik tai naktį, nes švedams balansas neigiamas ir jiems trūksta elektros, mes galėsim jums parduoti. Tai yra rinka. Aš tik noriu pasakyti, kad kalbu ir kalbu. Nu, paimkim, kaip nuspręskim. O dabar 5, ne, ten tą kanalą paimkim. Visus 8.
Paimam ir nusprendžiam. Ne, tai ir buvo Statom. kažkada 8 žaliai. Ir žinai, kas tada bus? Lenkai su švedais pradės kapotis, kas pirmiau tą jungtį padarys. Nes jiem būtent to reikės. Kočioti naktinę energiją. Švedai sutartys yra pasirašyta, jau ten kiek tai 800 Tai su milijonų švedais. eurų. O su Lenkais, Lenkai įsidirbinėja. Lenkai išsidirbinėja. Ar vėl prisiminiau, pats atrodo paminėjai, kad va, lezas yra ten nieks nestato. Žinai, kodėl nestato lezą? Tie žmogeliukai pagal vertintojus nekilnojamo turto žemės, ten ta žemės hektaras, Ramučiuose, va tam lezo teritorija, kainuoja tarp 700–800 tūkstančių. Tie žmogeliai, kurie man už mano darbus čia prieš 2 metus teismams rašiau pareiškimus, 4 braškių dėžutės atnešė. Na, paskui bulvių dar tokia batų dėžė. Visas atlygis. Bet aš dėl moralinių paskatų, nes aš atnešiau tą rūpų smiltą ir tą. Nežinau, kad tai bus blogai. To žyduko paėmus tą visą teritoriją. Tai, žinai, už kiek jisai pernuomoja 90 metų hektarą, nepatikėsit, vyr, aš turiu dokumentus. Straipsnius, paskaitykite tam proveržį, nesidaro gal tas straipsnis. Už 1,7 milijoną. Reiškia, žemė apie Kauną verta 700–800, yra perka, jos yra, o žydelė sako 1,7 tūkstančių. Nu, tai kas eisi tą lezą? Broliai, o aš taip galvoju, kad čia ne šiaip sau. Ne šiaip sau jis yra ir Baltika, ne šiaip sau visi tie kalimai su to mažom atominiam ir visokiom kitokiom, kad mes energetiškai būtume atsilikę. Su lezo žemė ir taip toliau. Nežinau kam, čia reikia, kad nieko nebūtų. Va taip, susimastykim. Kokia nauda iš to, kad čia nieko nebūtų? O, kokia nauda? Nu, Globalistai. Ne, bet kokia nauda, va, čia yra dykvietė. Nu, kokia nauda iš Saharos? Ne dykvietė. Ne, kokia nauda iš Saharos? Dykvietė. Čia bus dykvietė. Kokia nauda? Labai gerai. Nafta, mes ne. Išvažinėjom, mūsų čia nėra, žemės mūsų puikios, gamta puikiai, 1000 hektarų per pastatytus asmenys supirkinėjami, statys toliau dvarus ir mes vėl baudžiauninkai, kaip prie caro, tarnausime. Irgi mes išvažiavę, prie ko čia baudžiauninkai būsim? Palauk, ne visi išvažiuos. Nu, išvažiavo trečdalį, 2 trečdalį liko. Pradėjome mes nuo mažos atominės jėgainės. Nu, tas pats kaip apie koklinį pečių, kūrenamą beržo malkom. O gal geriau ąžuolą. Aišku, kaitresnės, kaloringesnės. O faktiškai mes kalbam ne apie pečius, mes kalbam apie Lietuvą. Nesinai sudaryta yra iš plytų, žmonių, vagių, nu ir plaktukų, kurių mes nenaudojam. Bet seniau Tadas Blinda lyg tai su dalgiu viską padarydavo, sulygindavo visus. Va ko mes, ko turim siekti, patikėkit man. Mane nusibodo šnekėti tose laidose. Gerai, kad mes pradedame šnekėti apie tai. Gerai, aš čia ir sėdžiu dėl to. Aišku, gerai, geriau negu nieko. Greitai tokie dalykai nesidaro. Pirmiausiai, tai turi susigulėti žmogaus sąmonėje. Žinai, kiek aš tą darau, 20 metų jau. Mažą reaktorių stato 20 metų? Nemažo projektus. Rail Baltica, logistikos centras, mokslo technologijų parkas, kur būtų universitetai, tai kaip Pietų Korėjai, kur būtų įstatymų preferencijos suteiktos, kad tu ten beveik mokesčių nemoki. Prieš 20 metų jau galėjo tas viskas būti. Įstatymus aš turėjau. Seimo atiduota viskas buvo. Ūkio ministerija, tada ne ūkio, ekonomikos svarstė. Kur yra? Nėra. Statom dabar, ne? Už europinius pinigus milijonų duoda, slėnį pastatysim. Ką ten pastatysim? Vienam docentui ir 3 aspirantam prietaisėlius, disertacijai, straipsnių parašyti. O toliau kur? 0. Yra programa Renesansas, kurią aš įteikiau, ne aš, Sakalas, mano kolega. Grybauskaitė padė. Jo, Grybauskaitė Renesanso programą perskaitė. Nes jinai 3 ar 4 kartus paminėjo tokius mintis, kurios tik toj programai buvo. Kur tas Renesansas? Kur tos mažos atominės? Kur klasteriai? Kur biotechnologijos? Ten viskas surašyta. Per 10 metų biudžetas gautų 91 milijardą įplaukų. Atsakau už kiekvieną skaičių. Aš ir mano kolegos. Kur ta programa? Aš praeitoj kadencijai, užpraeitoj kadencijai, ruošiau Kauno miesto strateginį planą 5-15. Dirbom 3 metus su Deutsche Bank Berlyne, 4 bankas pasaulyje. Už savo 23, atrodo, projektus, kurie įvairaus, iki rakto ten beveik nėra nebuvo. Tai sankryžai, ekonominiai projektai visi. Deutsche Bankas, pradėjus mūsų dirbti, padarė Kauno miesto reitingą,
o miesto reitingas tai didžiulis pinigus kainuoja, ir kada baigėm ir jie pripažino, kad projektai mūsų tinkantis, dar kartą padarė Kauno miesto reitingą. 30 metų būtų skolinę 1 milijardą litų, tai nebūtų įėję į skolą nei miestui, nei valstybei. Toks modelis finansavimo pas juos buvo, vieninteliam banke pasaulyje, ir aš neskėdžiu, dokumentus turiu, bet paėmė ir apskundė viešąjį pirkimą, tuo metu buvęs Keserauskas administracijos direktorių, savo statytinę Vilniaus firmą, kad ten mes užkėlėm kartelę, ką tai. Vyko teismai buvo, savivaldybė laimėjo, bet anglai Deutsche Banko pasakė jau po metų. Čia jūsų problema, jūs žaiskit ir toliau. 1 milijardas litų Kaunui nuplaukė. Ir Laisvės alėja buvo, ir Kauno pilis, ir tiltų remontai. Aš dažnai, kaip pradedam kalbėti apie tai, kas yra, kaip yra, kodėl nėra ir taip toliau, tai aš paprastai įsitraukiu šitą telefoną, nesvarbu ar kitas, bet čia paprasčiausiai Nokia, suomiškas. Ir sakau, matot, yra čia skisti kristalai, integrinės schemos, vakuuminiai garinimai, tantalas, silėcis čia, gal ir galio arsenidas yra, kokiam ten šotkai barjerų diodų. Lietuvoje tos technologijos buvo prieš 30 metų. Suomiai tuomet pardavinėjo apvalę medieną. Po 30 metų pas mus viskas sugriauta, nieko neturim, bijom ką nors novatoriškai galvoti ir daryti, o tada ėmėmės ir darėme. Nors net nežinojom pradžiai, kaip tą padaryti. Padarėm. Lietuvoje yra labai daug protingų žmonių. Ir va, dabar mes po 30 metų pardavinėjom apvalę medieną. O technologijų nėra. Žinau, man tai asmeniškai visas tas vaizdas tai atrodo panašiai taip. Didelė komercinė įmonė ieškosi kažkur kitur, tik ne savo šaly, pasistatyti bandomosius reaktorius, kad juos išbandytų. Ir štai viena iš tokių civilizuosesnių kažkiek šalių yra Lietuva, kur galbūt jau ten pastačius ES pakraštyje mes prasimušim į ES, į Prancūziją, į Vokietiją ir visas kitas šalis, kur jau galėsim pinigus žerti. Nes jeigu jau pakrašty ES pastatysim legaliai bandomai, gal jau nebe bandomai reaktorių, tai čia pas lietuvius pastatysim bet ką, net ir bandomosius reaktorius, palai nematė. Bet jau ES, tada prasimušim toliau, o toliau babkės eis tikrai iš Italijos, iš Ispanijos ir panašiai. Mes tada, lietuviai toliau visose šalyse, nes tie reaktoriai eis nuo konvejerio, kaip prie rusų, kaip per karą tankai. Mūsų žmonės tada paleidinės visur. Mes atsiranda darbo vietos, mes tampam specialistai, vyrai, štai kas čia yra. Todėl ir neleidžia, kad šito Lietuvoje būtų. Lygiai taip pat dabar mes kalbam apie mažas atominės jėgainės, kur sako, šiandien žinių radijoje atsėtin akademikai, ne arčiau kaip 2020, po 10 daugiau metų. Atnešk, tu man parodyk, akademikai Vilimai. Atnešk savo skiedalą, o aš atnešiu NRC dokumentą, kuriame parašyta, kada ką darys. Tada čia atsisėdam ir sakom, tai kuris dabar meluoja? Kokį tu tikslą turi meluoti? Ar dėl to, kad tu nežinai? Ar dėl to, kad tu nesugebi panalizuoti? Ar kokie tai kiti yra interesai? O aš sakau, yra kiti. Užginčyk tu man, kad nėra. Kad Stonys čia būtų. Aš turiu jo iš Kauno dienos pasisakymą, Vilimo, kuris pasakė čia prieš 2 metus. Kaunas politiniai išloš pasistatęs Gazpromo tą kogeneracinę jėgainę. Politiniai išloš. Tavai, vyriukai, dabar pagalvok. Kaunas yra Lietuvoje, centre. Pasistatom Gazpromo jėgainę. Pasakykit man nors vienas, ką jis turėjo galvoj, sakydamas, Kaunas politiniai išloš. Aš sveiko proto, bet nesuprantu. Mes kalbam ne pensininką, mes kalbam studentą. Mes darom švietėjišką jų požiūrį į ateitį, kad jie suprastų po Vilnių. Ne skaito laikraščius, ne dominasi, ne ką, bet jeigu pasižiūri savo tėvus nuvargusius, galų su galu nesudurinčius. Taigi dabar išlaikot, tai lašiniais, tai dar kom nors, o paskui, o kas bus paskui?
Taigi šiandieną mes pašnekėjome apie daug dalykų. Žinoma, visko neįmanoma apžvelgti, visko neįmanoma apkalbėti. Aš manau, kad tie, kam bus įdomu, laukiame visų klausimų mūsų forume. Rašykite mums. Aš manau, kad mūsų laidos svečiai su malonumu atsakys, jeigu bus kažkokiu tai klausimu konkrečiu. O šiandien aš labai dėkoju laidos svečiams. Ačiū ir iki sekančio susitikimo.